Su pirmiausiai yra draugiškos varžybos ir mes sprendžiame savo, kaip pasakyti, užduotis, ruošiamės būtent rungtynėm su Astana. Ir šie pralaimėjimai, aš nemanau, kad parodo, kad mes esame silpni ar nepasiruošę ar dar kažką. Paprasčiausiai tie įvarčiai gal krito iš standartinių daugiau padėčių, kur reikia daugiau koncentracijos, bet aš galvoju, kad mes tai ištaisysime ir čempionų lygos rungtynėms tikrai būtume pasiruošę. Tikiu komandą, tikiu savimi ir apskritai svarbiausia, kad tikėtų ir žmonės mumis. Nes, sakau, tikėjimas, jų palaikymas, gal tai yra didžiausia svarba mums kaip žaidėjams. Svarbiausia turbūt yra atiduoti visą širdį aikštę. Jeigu atiduosi visą širdį aikštę, aš galvoju, žmonės tikrai tai pamatys ir tai vertins. Labiausiai turbūt motyvuoja tas jausmas, kai atvažiuoji prieš varžybas, kai pamatai stadione jau renkančių žmonės, pilnėjantį stadioną, kai išėjai į aikštę gėda ar Lietuvos himnas, ar įvairiausių grupių etapų himnai. Ir tai iš tikrųjų tave labai stipriai motyvuoja, o ypač, kai tu gal jau nebeturi jėgų, bet kai girdi, kai žmonės tave palaiko, šaukia, jie tavim tiki. Todėl įsijungia antras kvėpavimas, papildoma kažkokia energija, kurie būtent suteikia šie žmonės, todėl tai yra tikrai labai svarbu. Prieš visus varžovus reikia žaisti ir kovoti ir nemanau, kad tenai bus visa galva už mus geresnė, kaip tarkime buvo prieš 3 metus Zalcburgas. Nu, tenai jau buvo kito lygio, kito kalibro, kaip sakyt, komanda ir jie paprasčiausiai buvo daug stipresni, o dabar, kad ir praeiti metai su Malmė, tai parodė, kad galime žaisti tikrai prieš visus varžovus. Čia yra 2 rungtynės, joms reikia gerai pasiruošti. Ir viena, 2 klaidelės gali nulemti rungtynės, paprasčiausiai mums nereikia gal tų klaidelių padaryti, susikaupti, susikoncentruoti, visiems atiduoti širdį už komandą ir aš galvoju, tikrai rezultatas bus teigiamas.